esu kvantinės holistikos specialistas, esu sveikatos mitybos ekspertas, turiu 12 metų patirtį šioje srityje, dirbdamas su žmonėmis ir lygiai taip pat pats praėjęs visą šitą kelionę, visą šitą kančią su savimi, nes iš tikrųjų pašalinta yra berods 6 nepagydomos, kaip nepagydomos, sunkiai pagydomos lygos, nes mes vadiname nepagydomomis lygomis, iš tikrųjų medicina vadina taip pat nepagydomos lygos, bet tokių kaip nepagydomų lygų, genetinių lygų, paveldimų lygų, tokių nėra, tikrai tokių, jos neegzistuoja, visos yra pagydomos, išgydomos arba dalinai pagydomos, paaiškinsiu vėliau kodėl. Tai iš tikrųjų, kodėl pas mane vadinasi, pavyzdžiui, gyvenimo ratas, ne? Gyvenimo ratas tai yra susideda iš 4 narelių. Tai grandinėlę galim tai pavadinti, ne? Ir tą grandinėlę galima išplėsti daug, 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 daug dar kitų detalių, bet visos tos kitos detalės, kitos sritės vis tiek jos subėgs į tas pačias 4 pagrindinės sritės, kurias aš ir pavadinau, yra gyvenimo mūsų ratos. Kiekvieno žmogaus, tavo, mano ir visų kitų aplinkai yra gyvenimo ratas. Tai, kas tai yra? Tai mūsų organizmas. Mūsų organizmas, mūsų organų veikla, mūsų tai, kas yra mūsų viduje, kaip pas mus funkcionuoja visos sistemos, visi organai ir kaip ten vyksta visi atsinaujinimo procesai. Toliau, jeigu dabar dar nesiplečiam, sakykime, toliau yra mūsų kūnas. Mūsų kūnas tai mūsų, dinkim, rumeninas, anatomija visa, ne? Tai mūsų kūnas. Tai gali būti, nežinau, tai sportas, mankšta, judesys, nesvarbu, kas tai bebūtų, tai kaip jis yra prižiūrimas, kaip jis yra valdomas, nes pats esu dar ir unikalių vienintelių sporto, netradicinio fitneso, unikalių sistemų kūrėjas. Toliau, sąmoningumas. Sąmoningumas tai yra mūsų viskas, kas yra, sakykime, mūsų galvoje arba mūsų viduje. Sąmoningumas tai yra mūsų protas, kaip mes įvaldome, kaip mes matome pasaulį, kaip mes įprimam, kaip mes primam žmonės. Ar mes dedame tikėtės, ar vertinam, tu toks, tu šioks, tu anoks, man patinka, man tas nepatinka, stresas, baimės ir taip toliau, taip toliau, taip toliau. Ne? Čia galim plėsti iki begalybės. Kaip valdomas mintis, kaip jas valdyti. Pačią emociją, būseną savo, būseną iš visiško dugno į patį aukščiausią lygį viršų galim pakeisti per 1 sekundę. Per 1 sekundę galim pakeisti savo būseną, savo emociją, savo mintis ir bet ką kitą. Taip, tai yra darbas, tai reikia treniruotis, reikia praktikuoti šituos visus dalykus, bet tai yra labai lengvai pasiekiama. Tu suvoki, kad nori, pavyzdžiui, tualeto. Paimkime tokį pavyzdį. Nori, suvoki, kad nori tualetą. Ir dabar žiūrėks. Sakai, aš suvokiu, kad aš noriu į tualetą, bet aš nežinau, kaip tai padaryti. Aš nežinau, kaip man eiti į tą tualetą. Aš nežinau, ar man čia dabar eiti, ar jau dabar man dar neiti, ar man dar pabūti. Suprantat? Suvokimas tai nėra tas, kad aš, aha, dabar aš darysiu tą, dabar aš tą. Čia nesuvokimas. Čia yra tik tai, nežinau net kaip pavadinti, dar yra dar sakykime, 1 klasė, kai tu dar nieko nesuvoki, o tu tik turi žinias ir dar nesupranti, kaip su jomis elgtis ir ką su jomis daryti. Kai ateina pilnas suvokimas, tada ateina tavo įpročiai, patirtis, susiformuoja, kaip kiekvienoje situacijoje elgtis ir suvokimas išeina. Tai tampa įpročiu. Nes ar šiandieną tu pagalvojai, pavyzdžiui, kaip valytis dantis? Sakai, aš suvokiu, kaip valytis dantis. Aš suvokiu, kad ryte, vakare, tarkim, reikia valytis dantis. Kaip pavyzdys, ne? Tarkim, gal kažkas nesivalo ryte, vakare dantų, bet imkime kaip pavyzdį. Čia vėlgi kita tema, šiandieną tikrai aš dantų valymo neliesiu ir žalojimasi per dantų valymą, kaip galima prisišaukti begalės ligų vien tik su dantų valymu, ne šiandienos tema. Okay? Tai, bet žiūrėkite, jūs negalvojate, nemastote, kad aš suvokiu, kaip ir turi žinių, man sakė ten, tarkim, Eimantas, kad reikia valytis dantis. Bet tik kaip tai padaryti? Suprantat? Kada ateina pilnas suvokimas, tu negalvoji, kaip tai padaryti, o tu darai, nes tu tai žinai. Tai va čia lygiai tas pats yra su proto valdymu, kada tu tai suvoki ir sakai, viskas, supratau. Ir kai tu supratai tą situaciją, kai tave iššaukia, įvykis, nežinau, nesėkmė, šeimoje, santykiuose kažkokie įvykiai atsitiko, sakykime, arba piktis barinės, antra pusė grįžo pikta. Suprantat?
Ir tada, vat, kas gaunasi, tada mes jungiam tą seną į protą ir mes, buh, gynyba, iš karto gynyba, kažkas mus puola, kažkas, nu, kažko mes gynome, niekas mūsų nepuola. Niekas mūsų nepuola, mes esam visiškai laisvi. Mes sąmoningumas, tai mūsų protas, mintis, emocijos, būsenos ir visa kita, nes visa tai nulėpia mūsų veiksmus ir mūsų rezultatus. Ne? Ir ketvirtas, tai yra dvasinis pasaulis. Kas yra dvasinis pasaulis? Tai nėra religija. Arba tai yra religija, nes tai yra meilė savo, 100% meilė savo ir meilė kitiems. Šitos temos lygiai taip pat šiandieną neliesiu, bet aš noriu tik tai pasakyti vieną dalyką. Tas, kas nori turėti, įgauti daugiau meilę savo, niekada meilę savo neužsipildysite tol, kol nepradėsite mylėti viskas, kas yra pas jūs aplinkui. Viskas tas, kas yra, supa jūs aplinkui. Tiek žmonės, tiek daiktai, gamta ir visi įvykiai ir visos situacijos. Kai jūs pradėsite mylėti besąlygiškai, be jokių etikečių klyjavimų, vertinimų, tu toks, šioks, anoks, čia gražu, negražu, skanu, neskanu, patinka, nepatinka, mėgstu, nemėgstu, myliu, nemyliu. Kada pradėsite mylėti viską aplinkui, jūs užsipilsite meilę savo. Nes viskas yra nuostabu. Gyvenimas yra puikus, jis yra be galo paprastas, be galo lengvas. Mūsų protas valdomas be galo lengvai ir paprastai. Tik reikia suvokti ir suprasti, kas tu esi. Tai keturi nareliai. Keturi nareliai, nors vieną grandinėlės dalį, tiksliau narelio dalį, va jeigu čia grandinėlę būtume, sujunkime, nors vieną narelį mes iš čia išimkime, meilę savo, dvasinį pasaulį, kaip aš sakau, su visa ta energija ir taip toliau, išimkime sąmoningumą, išimkime, reiškia, kūnas, sportas, judesys, ir kad tu būtum aktyvus, reiškia taip pat, ir organizmas, keturi nareliai, neatskiriami. Kūnas, išmokti jį valdyti, tiesiog reikia įsportuoti, reikia judėti, reikia minti dviratį, bėgioti, vaikščioti, plaukti, fitnesu užsimteiti, pas trenerį, sporto klubą, dar kažkas, dar kažkas. Čia nėra nei laikinas, nei nelaikinas, nei trumpalaikis, čia yra visą tavo likusį gyvenimą. Tu visą savo likusį, visą dabartinį ir likusį gyvenimą tu turi sportuoti, judėti. Jeigu tavo gyvenimas nėra judrus, nes jeigu gali kažkas sakyti, dabar galvoju, gali kažkas sakyti, mano darbas yra ant kojų, aš labai daug judu ir mano yra darbas, nu nežinau, fizinis. Fizinis darbas nėra sportas. Fizinis darbas yra trauma. Monotoniškas, nu kaip prie konvejerio pavadinkim, monotoniškas konvejerinis darbas yra labai didžiulė trauma. Reiškia, tai sportas, ne, tai toliau sąmoningumas tvarkomas labai greitai, viskas priklauso nuo jūsų vidinių blokų ir nuo jūsų, kiek jūs uždėjote savo spinų į tą visą, kaip čia pasakyti, savęs uždarimą. Tai jeigu pas jūs yra viena spina, tai aš ją va taip aptikštą čia galiu nuimti. Jeigu pas jūs yra čia 100 spinų, nu nepavyks nei per vieną valandą, nei per vieną, tarkim, susitikimą mums nepavyktų tai padaryti, nei per mano čia video, aš galiu 100 video pasidalinti savo video, sakykim, padaryti dabar va mokymus pačioje grupėje visiškai nemokamai. Ir iškiau, jums tai nepadės, nes tai yra 100 spinų, kad aš turiu akis į akį, nes tai sustikti tas spinas visas nugriaudyti, nuimti, jas atrakinti. Nes jūs jas užrakinote, o raktus išmetėte. Ir dėl to jūs nebegalite išlysti. Tai tas sutvarkama arba labai greitai, arba užtrunka, tai priklauso nuo jūsų bloko. Ir meilė savo,